Gal nepanašu, kad šiom rungtynėm nusiteikinėti specialiai nereikėjo? Reikėjo nusiteikinėti, žinot, nu, svarbios varžybos šiek tiek ir jau dalys jautėsi ir šiaip po vakar varžybų gal buvo, kurie daugiau žaidė žaidėjų, žaidėjo norys galbūt jautėsi, bet matosi, padarėm, ką padarėm. Kas buvo sunkiausia šiandien? Šiandien sunkiausia? Laimėt sunkiausia buvo. Trečiam keliniai tiek ketvirtfinaliai, tiek dabar juos įveikė, tai galima sakyti, komandą. Čia yra tokia nuostata, po į trečią ateiti taip jau labai rimtai. Žinot, nu, nori, yra noras, noras laimėt, kautis ir parodyti, kad galim laimėt medaliuką. Tai ir išeini kautis iš visų jėgų. Be abejo, visi klaus ir galvos apie tai, kokio varžovo finale laukite. Nežinau, abu varžovai stiprus, abu vienodai pajėgus ir prieš abu reiks sunkiai kautis. Bet tai... Prancūzus įveikėm. Nežinau, manau nesvarbu, vis tiek reiks laimėti tą. Jonai, pačiam vakar nesiklėvo žaidimas. Buvo pykčio ant savęs šiandien kažką parodyti, reabilituotis kažkaip? Buvo, aišku, pykčio. Norisi kiekvienas varžybas sužaisti, kaip ir kiekvienas žaidėjas, manau, bet nu, svarbiausia, kad vakar laimėjom šiandien, susiklostė kitaip ir džiugu. Svarbiausia, kad komanda laimėjo. Šiandien jau išsižaidė keletą labai gerų blokų, didesnį dėmesį gynybai skyrė, paskui ten jau gynybą žiūrėjo. Nu, svarbiausia visą laiką, kiekvienose varžybose yra apsiginti. Po to užpulti. Bet tie blokai pasitikėjimo suteikia paskui polime, ne? Žinoma.